Sveiki gyvi, susitinkame ketvirtadienio rytą ir prie sklaidant spaudos puslapių šiandieną jūs norėčiau supažindinti su kino pasaulio renginiais, kuriais galbūt susidomėsite šį vakar. Lietuvos kinematografininkų sąjungos kino klubas 18 val. Šį vakar kviečia animacinio kino režisierių Algirdo ir Auriko Stelenių kūrybos vakarą, kuriame jūsų laukia net dviejų filmų premjeros. Tai animacinis nuotykių filmas Narsusis Donertas apie drąsuolį, kuriam skirta nugalėti blogį žemėje, ir dokumentinis filmas animacinio kino pamokėlės. Taip pat galėsite išvysti eksperimentinį meninį trumpometražo filmą Magas, ironizuojantį magijos temą. Nuo rugsėjo 22 dienos kino teatre Pasaka kiekvieną ketvirtadienį 18:30 vyksta 10 paskaitų ciklas Kino vakarai su Izolda, skirti išsamei pristatyti įvairių laikų legendinius Holivudo režisierius. Tarp jų Stanley Kubrickas, Woody Allenas, Martinas Scorsese, Stevenas Spielbergas. Renginio sumanytoja puikiai Lietuvoje žinoma kino kritikė Izolda Keidošiūtė, ji savo vakarus kviečia garbius Lietuvos kino pasaulio žinovus, tad susirinkusiųjų laukia puikios įžvalgos ir diskusijos. Nuo šį vakar kino mėgėjams bus pristatytas garsusis kino meistras Charlie Chaplinas. Jau 8 kartą į sostinės kino ekranus užsuko ir rinktiniai dokumentiniai filmai iš viso pasaulio. Skalvijos kino centre ir kino teatre Pasaka vyksta didžiausias ir seniausias Baltijos šalyse tarptautinis Vilniaus dokumentinių filmų festivalis, pasirinkę šūkį Mes esame dokumentika. Iki šio sekmadienio festivalio programoje bus surengta per 30 filmų dokumentinio kino gerbėjams. Rengiami susitikimai ir su svečiais kino meistriškumo dirbtuvės. Taigi kino pasaulyje išties yra ką rinktis rudenio vakarais. O dabar metas pažvelgti į spaudos puslapius. Beveik visi šio ryto dienraščiai reaguoja į vakar mūsų krepšininką Arvydą Sabonį ištikusią bėdą. Perduokit visiems žinę, kad aš gyvas ir dar gyvensiu, sakė legendinis krepšininkas, kuris antradienio vakarą patyrė širdies infarktą ir net klinikinę mirtį. Pasak medikų, jeigu Arvydas būtų staiga susirgęs, būdamas ne miesto centre arba būtų nuvežtas į kitą ligoninę, dabar kalbėtume ką kita. Vilniaus dienos rašinys, savas, dar gyvensiu. Tęsdami šią visuomenį aktualią temą, dienraščiai mums primena, jog šiandien rugsėjo 29-ąją minima pasaulinė širdies diena. Širdies ligos ir insultas visame pasaulyje yra svarbiausia mirčių priežastis. Vien Lietuvoje nuo šių ligų kasmet miršta per 23 tūkstančių žmonių. Sveika gyvensena, patikimas būdas atitolinti kraujagyslių ligas. Skaitykite Respublikoje. Taip pat šiame dienraštyje teigiama, jog degalų kainos Lietuvoje viršė visų laikų rekordus. Jų pardavėjai teisinasi, esą dyzelinas, o dabar dar ir dujos, taip pabrango ne dėl lupikavimo, o dėl pasaulinių tendencijų. Tačiau kažkodėl tos tendencijos veikia tik Lietuvą, kaimyninėse valstybėse, kuras daug pigesnis nei pas mus. Ir ne tik dėl žvėriškų mokesčių, kaina ten didesnė iki mokesčių. Respublika, degalai jau ne pagal kišenę. Suskilo Seimo užsienio reikalų komitetas, teigia Lietuvos rytas. Kol valdantiesiems priklausantys politikai vakar posėdžiavo, opozicijos atstovai lūkuriavo už durų. 5 Seimo nariai žada boikotuoti posėdžius, kol neišgirsta Manuelio Zingerio atsiprašymo. Mat juos papiktino tai, kad uždarame komiteto posėdyje, kur svarstyti Lietuvos ir Austrijos santykiai, Emanuelis Zingeris esą visiškai nepaisė jų nuomonės. Europos komisijos tyrimas dėl grėsmės konkurenciniai aplinkai tiekiant gamtines dujas rytų ir vidurio Europos šalims rodo, kad ES kontrolieriai į Lietuvos skundą dėl galimo Gazpromo koncerno piknaudžiavimo pasižiūrėjo iš esmės. Akivaizdu, kad tokiam įvykių scenarijui Gazprom nebuvo pasiruošęs, todėl sunku spėti, ar konfliktuojančios pusės ieškos kompromisų ar pradės karą. Latvijos valdžia pagaliau išlaisvino skrydžių bendrovę Air Baltic iš užburto politinių intrigų rato. Nuspręsta investuoti į bendrovės įstatinį kapitalą, taigi Air Baltic iš padangės nedings, bent jau kol kas, praneša Vilniaus diena. Beje, šiandien Vilniaus diena išėjo su priedu pavadintų sprendimų ratas, kuris skirtas rugsėjo 20 spalio 1 dienomis Lietuvos žemės ūkio universitete vyksiančiam tradiciniam renginiui pristatyti. Sprendimų ratas 2011 tai ketvirtoji miško medžioklės ir aplinkos paroda. Taigi prie debė renginio detalių susipažinsite ir su miškininkyste bei aktualiomis aplinkosaugos problemomis. Minsko ir Vilniaus laikas skirsis. Spalį persukus laikrodžio rodiklės, laiko skirtumas tarp dviejų sostinių bus 1 valanda. Nuspręsta, kad Baltarusijoje galios vasaros laikas, praneša Respublika. Tiek spaudos ir dar keletas kultūrinių renginių. Vilniaus kongresų rūmuose šiandien vakare klasikinės muzikos gerbėjų laukia pirmą kartą į Lietuvą atvykstančio garsaus tenoro iš Niujorko Čarlio Kastronovos koncertas. Dainininkas koncertuos kartu su Lietuvos projekto Triumfo arka laimėtoja Lilija Gubaidulina ir Donato Katkaus vadovaujamų Šventojo Kristoforo kameriniu orkestru. Renginio organizatoriai teigia, jog tai tikrai didelis įvykis klasikinės muzikos mylėtojams, kadangi atlikėjas yra itin geidžiamas visose, net ir pačiose
didžiausiose ir profesionaliausiose pasaulio scenose. Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencijoje, valdovų rūmose šiandien vakaras pavadintas nuo Europos parko iki Liubavo. Tai susitikimas pokalbis su šiemet 20-metį mininčio Europos parko ir kaiminystė esančio visai naujo senojo Liubavo dvaro muziejus įkūrėjų skulptoriumi Gintaru Karosu. Kultūros vakaro metu bus rodomos skaidrės, pristatomas naujai išleistas Europos parko fotografijų albumas ir knyga Liubavas. Na, šį vakar rašytojų klube, vakaras su knyga. Literatūrologės profesorės Viktorijos Daujotytės pokalbis su literatūros kritiku Valentinu Sventicku apie Justiną Marcinkevičių. Literatūrinėme vakare dalyvaus ir poetas Rimvydas Stankevičius. Kągi šiandien tiek, kaip kas kart neužmirškime šios dienos varduvininkų. Sveikiname Gabrielių, Mykolą, Rapolą, Kesgailą, Michaliną ir Mykolę. Gražios rudiniškos dienos, likite su 5 TV, susitiksime rytoj.